Sveiki, su jumis ir vėl kanalas Presas iš žvakės. Sveikuoliški patiekalai jūsų romantiškiams vakarams. Ir šiandien mes gaminsime labai sveiką vakarienę. Tai yra orkaitėje kepta lašiša ir smidrus, arba kitaip vadinamus šparagus, šparaginės pupeles. Ir šiandien mes esame su labai gražiom kepurėm, kurios labai nepatinka Simui. Labai. Taigi, atsikratėme kepurių ir dabar pereisim prie gaminimo. Papasakosiu, ko mums reikės. Mums 2 porcijoms reikės 350 gramų lašišos, tai yra vyriška porcija 200 gramų, moteriška 150 ir riešutėlio smidrų, kuriame yra, nežinau kiek gramų, 350, beveik pusę kilogramų. Čia mums užteks 2 žmonėms pavalgyti. Ir Simai, papasakok, prašau, kodėlgi mes pasirinkom tokius ingredientus. Lašiša, turbūt kiekvienas žino, kad yra labai sveika žuvis, turinti daug gerų riebalų, daug omega-3, kurių trūksta mūsų mityboje. Taip pat joje gausu triptofano. Triptofanas atsakingas už mūsų gerą nuotaiką. Smidrai turi diuretikų savybių, valo inkstus, skatina skysčių pasišalinimą iš organizmo, visų toksinų ir tiesiog labai skani daržovė kartu prie lašišos. Taigi grįžtame prie ingredientų. Lašišai mums reikės be abejo pačios lašišos, druskos ir citrinos rūgšties, kaip bebūtų keista. Paskui papasakosiu, kodėl. Smidrams mums reikės druskos, pipirų, aliejaus. Mes pasirinkome šalto spaudimo graikinį riešutų aliejų. Taip pat mums reikės truputėlio kietojo sūrio. Gerai, dabar gaminsim. Šiam patiekalui pagaminti jūs užtruksite tik 30 minučių. Orkaitė jau yra įkaitusi ir mes paruošime skardą padengdami ją foliją. Patartina kepti atskirai lašišą ir atskirai smidrus, kadangi lašiša keps apie pusę valandos, o smidrai iki 15 minučių, apie 12-15 minučių. Dėl to atskirai vienoje skardoje kepsime lašišą ir paskui vėliau už 15 minučių įdėsime smidrus. Tai lašišai, kaip minėjau, mes naudosime tik tai druską ir citrinų rūgštį. Naudojame nestandartiškai, ne citrinų sultis, ne šviežiai išspaustas citrinų sultis, o citrinų rūgštį, kurioje yra žymiai didesnis koncentratas citrinos sulčių ir jisai priduoda labai gerą tokį prieskonį, tokia rūgšti plutelė išeina. Tai Simas neduosiu meluoti, taip. Citrinos rūgštis kepant lašišą yra tikras game changeris. Jei kas nors kepėte lašišą be jos, būtinai rekomenduoju pabandyti, žinoti skonis. Pasaka. Tai va, mes tiesiog paimam tuos mūsų 2 kepsniukus, pabarstome druską, negailėdami iš abiejų pusių. Iš tikrųjų, aš netgi darau šitaip. Tiesiog paimam druskos ir apibarstome. Kadangi viduje vis tiek jinai nebus tokia sūri, o ta viršutinė plutelė yra labai skaniai apkepusi. Ir tada paimam citrinos rūgšties, lygiai taip pat labai negailėdami, praktiškai pusę saujos. Ir pabarstau šitos abu gabaliukus. Dabar šios abu gabaliukus dedam ant skardos ir keliauja į orkaitę. Taigi, lašiša jau kepa ir dabar mes ruošime smidrus. Kaip mes ruošime smidrus? Pirmiausia, reikės juos nuplauti, o tada nupjauti į kietąją smidro dalį. Kaip ją atrasti? Paimate smidrą ir po truputėlį ją lenkėte, kol pajaučiate kietąją smidro dalį. Tada va ten ir nupjaunate. Taigi nupjauname kiekvieną smidro kietąją dalį. Mūsų atveju tai yra daugmaž tiek. Ir nepaisant to, kad galbūt gaila išmesti, nes čia yra pakankamai brangi daržovė, tačiau vis tiek pagaminus kietoji smidro dalis būtų buvusi neskani. Taigi nupjauname kiekvieno smidro šaknį ir kiekvieną iš smidro mes pabarstome druska, pipirais ir šiek tiek sudėję ant kepimo skardos apšlakstysime aliejų.
Taigi visus smidrus apibarstome druska ir pipirais. Gausiai galim druskos. Himalajo druska labai turi daug gerų mineralų, daug kalio ir pabaigai su aliejumi. Taip, apšlakstysime visus smidrus aliejumi. Jeigu turite purškiamo aliejaus, tai būtų žinoma geresnis variantas, bet mes kažkaip pabaigėm ir nenusipirkom, ar ne? Nu va, dabar smidrai keliauja į orkaitę. Na štai, mūsų lašišą su smidrais baigia kepti, ištraukime juos iš orkaitės ir pabarstysime kietuoju sūriu. Pasirinkome džiugas 40% riebumo kietai sūrį. Be laktozės. Kas tai padaruoja, pavyzdžiui, aš. Na štai, sūris pradėjo šiek tiek lydytis, bus labai gražu ir labai skanu. Na štai, skanaus mums ir jums, kurie gamins kartu su mumis. Su jumis buvo Prezas ir Žvakės. Iki kitų kartų.